Nežinau kodėl, bet mano siela šiandien maištauja, veržiasi kažkur. Leidžiu jai pavirsti drugeliu ir skristi į ryto rasos nuklotą margas palvę pievą. Gal ras į tenai ramybę, tegul plasnoja, tegul mojuoja sparnais, nuo vieno žiedo prie kito, tegul ieško paties gražiausio, niekieno nepaliesto, niekieno nenubučiuoto, ir nutupęs jame sugražina ramybę į mano išsilgusią širdį, į mano iškankintą sielą.